Koks dangus gražus, 4 valandos vakaro, ten tamsu, o ten, o nežinau, žinokit, aš esu gamtos mylėtoja ir man tokie reiškiniai tai yra labai gražu. Nu, kai ten nesąmonės rodo, 10 minučių, šiuo 7 minutės kepo, dabar pirmas iki tik tai verčiu, jau buvau už... Aš sakau, ten pagal TikToką žiūrėti receptus, tai blembačkin. O ką jį daryti, jeigu nieks į galvą nešauna? Pagal TikToką galima daryti, bet daryti savai. Tikrai. Tai va, pas mane planas. Ne pagal jų laiką nustatytą 15 minučių, ten bulvės pavirti 10 minučių pakepti. Neaiškiai. Aš netu su tavim, o ne karmą. Čia ne mano reikalas, kad tu sugalvoji. Kalendorius reikia nuimti ir išmesti. Reikia pagėti. Blogai matau čia. Oi, didelė. Atsirado. Didelį ir trumpą sumažytą burnytę. Mano darbas dar nepabaigtas. Ir draugo pagaminta vakarienė. Paprastai. Čia bulvės apvirtos su lupina ir tada apkepintos svieste ir išmaišytos su petražolėm ir grietinė ir pamarinuota mėsytė iškepta. Va. Labai skaniai. Ir paprastai jogurko pasipjaustysi. Bus labai skana. Skanaus. Pagaliau per beveik 4 valandas atmetus vakarienę, tai per 3 valandas susitvarkiau. Va. Čia aš. Šventės baigėsi. Lauksim kitų metų. Sekmadieniniai. Kaip čia gauna sekmadieninė tradicija, ne blynų diena. Bet šeštadienį pradėjau. Taigi, truputį vanilės. Vanilės cukros? Aha. Kokia čia yra? Na, pilkus. Čipsnelių druskos. Dar. Gerai. Ir saldesnių, jeigu nori. Nereikia. Reikia bent porą šaukštų. Tai nieko nėra, jeigu neturėsim ką dėtis. O tai mes nebeturim cukraus? Šeimininkutė. Ar teko tokį derinį valgyt? Blynas, bacon, grietinė ir auksinis sirupas. Pirmą kartą tokį derinį paragavau, kai jau Steja pagamino. Šiaip čia iš Amerikos, kiek žinau, kylė šitas toksai derinukas. Va. Bet galiu pasakyti, kad nesveikas derinys, kas nori mesti svorį. Bet pirmos dienos pusėje tikrai galima valgyti drąsiai. Kaip tau skanu? Pas mane. Snikeriniai blynai. Ai, snikeriniai. Čia gavo tokį padažiuką snikerisos skonio. Tai dabar mėgaujasi. Aš tai... Man blynai yra skaniausi su grietinė, labiausia skaniausi. Nuo senų laikų tik su grietinė, kartais su uogienė. Užtat dabar pasivažinėjus. Labas, žiūri, turėjo ką tik 2 siuntinukai, tai einu. Išlupsiu ir pasižiūrėsiu. Vieną žinau iš kur, kas žinote, Gediminą Grinevičių, kuris veda mokymus, o kitas iš eBay'aus tikrinsiu vandenį, ant kiek yra blogas ar neblogas vanduo, kurį naudojame iš krano, iš filtro. Va. Kitas siuntinukas. Va, knyga. Laisvė daryti tai, kas patinka. 16 tikrų lietuviškų istorijų. Jiems tai pavyko. Lyja ir lyja. Va čia va šitie konteineriai.
Tai biški nervina šiukšlių vežėjai, kad renka šiukšlės blebački nenoryto vakare. Tai vat, vėjas šiukšlės nešioja, aš nuėjau surinkau ir vėl vėjas apvertė konteinerį. Tai vat, labai smarkiai vėjuota ir lyja visą dieną. Dar pradėjau skaityti knygą Riebalų dieta. Labai gera, iš tikrųjų pakeitė biškį mąstymą į tam tikrus dalykus, nes ieškodama vienos informacijos Google'e atradau, kad tipo sumažinkite riebalų naudojimą, įtraukite daugiau angliavandenius. Net prie saitas irgi prie sportininkų, kažkas tai su sportu susiję. Knygoje rašo atvirkščiai, kad kai mokslininkai visokie dietologai ir visa kita pradėjo sakyti, kad sumažinkite riebalus, įtraukite daugiau angliavandenius, tada radosi vieną kompaniją, kuri ten gamindavo tuos visus angliavandenius, tipo be cukraus, be riebalų, ir paaiškėjo tame, kad dabar anksčiau būdavo iš 100 žmonių vienas storulys, dabar iš 10 žmonių vienas storulys. Tarp paauglių iš vis yra baisu tragedija, kas trečias, kas ketvirtas storuliukas. Tai vat čia rekomenduoja įtraukti riebalus, bet įtraukti tuos sveikuosius riebalus, kur alyvuogių, avokado, kokoso aliejus, jokių būdų nenaudoti saulėgražų. Tai vat apie tai knyga. Ir vakar gavau iš Gedimino Grinevičiaus nusipirkusi knygą, jisai kartu čia parašė su žmona Laisvė daryti tai, kas patinka. Kaip žinote, dirbu su tinkliniu marketingu online, prancūziška kompanija. Žodžiu, labai daug mokymų ėjusi su juo, su Gediminu Grinevičiumi, pirkusi ir dalyvavo kiekvieną dieną vienoje grupėje, ten jisai mokymus dalinasi kiekvieną dieną. Tai tikrai, kas galvojate, pavyzdžiui, pradėti kažkokį tai darbą iš namų, tai tikrai rekomenduoju, nes labai labai daug gerų pamokymų, patarimų ir visą kitą duoda. Pagaliau pyla šiukšlės. Rinkis blemba ir nuo žemės. Konteineriais. Aš nežinau, ar išpylė ar ne, bet paėmė ir vėl nuvertė. Jie šitaip, kai varto konteinerius, nulaužo visus dangčius ir visą kitą. Blembački. Nervina. Reiks apskūsti konsulai. Reiks apskūsti konsulai. Tai va, kas galvojate dirbti iš namų, tai tikrai rekomenduoju pasinaudoti jo mokymais. Jisai turi ir verslo trenerį susivadinęs Instagrame, Facebook'e Gediminas Grinevičius, TikTok'ą turi vienu žodžiu. Jo visur pilna. Ir aš taip pat ieškau žmonių į savo komandą, jeigu ieškai papildomos veiklos ar šiaip ieškai darbo, nori užsidirbti, tai kviečiu. Ką tik žiūrėjau, moterys meluoja geriau, dar gruodžio mėnesio, nežinau, ten 8 dieną, mėnesį laiko nemačius tų visų serijų. Ir kai pagalvoju, kaip yra gerai turėti socialinius tinklus ir visokius akauntus ir geriausius sekėjus. Tai mano sekėjai, sekėjėlės, kurios pasidalinote receptukais, ką padaryti su bananais. Myliu, bučiuoju, širdelį nešioju. Ačiū jums labai. Deimantė ypač, kuri pasidalino labai gerų receptų, tai iš karto, žinokit, sustabdžiau serialą ir atėjau tiesi į virtuvę, įsikepti, nežinau, kas ten, nespėjau pavadinimo perskaityti, bet susijęs su bananais, tai man, darysiu bananus. Kepsiu, ką čia darysiu. Oi, kaip gerai tokie draugai turėti. Draugai sekėjai.
Va, grįžta iš darbo ir dar šeimininkutė. Šeimininkauja. Devyniotas dešrelės ir krabai. Paprastai. Bet neprastai. Žydžia vėsėlis, va. Mes dar praeitą kartą pasidarom salotų, nu man rūs. Salotų? Ne? Tariam, bet aš tai... Prie ko tu? Noriu nieko. O prie ko čia, ne? Nesupratau. Čia mano kūrinys. Jau, kaip pasidarai, taip turi? Nieko, tu iš vėsėliais apminiausiu, bus zaibys. Esi keik. Zaibys yra ne keiks mažodis. Keiks mažodis. Čia dar švys gerai. Žinai, iš ko mokinuos? Iš ko? Labai puikiai dainai yra. Kokia? Sėjau, mėta, sėjau rūtą. Jurgeliniai strelniai mokė savo draugą. Jurgeliais mokė kaip keiktis? Tai ne. Eikt. Kur? Nežinau, kur nori. Špydė talkuotą. Geras buvo žmogus. Špygą talkuotą. Ką? Na va, mano meilė padarė salotų. Labai skanių. Čia kepa suktinu, kai kuriuos susuko. Ir likusią dalį kepam keptuviai. Dešrelės susuktos. Ir krabai. Va tokia bus vakarienė. Ten tai nežinau, kas ten apačioj, žinok. Nekreipkit dėmesio. Nes kepėjų šią orkaitę labai daug. Vakarienė. Jūs tie įsidėjo. O jėtau. Kaip čia skaniai. Kol nieko nėra namuose, reikia pafilmuoti, kol tylu ramu. Bet matai mano praeitį, žodžiu. Nu, neišeina į priekį nufilmuoti. Visada nusifilmuoja įsikeliai ir jūs matote tik praeitį, kas buvo praeitį. Taigi, ir dabar man prieš 2 dienas buvo užėjęs kažkoks neaiškus skausmas. Tai ligoninė vaikštinėjimas ir visa kita. Koks skausmas ir dėl ko neklauskit, nežinau, nes nenoriu nusistatinėti iš anksto savo jokių ligų, kol nieko nežinau. Tyrimai priduoti, laukiu atsakymų, viskas, laukime kartu. Tai va, iš tikrųjų, nieko nevyksta, sėdžiu namuose, daug dirbu, man darbas online, tikrai žinokit, labai daug laiko užėmą bendravime, susirašinėjimuose. Tai esu labai dėkinga iš tikrųjų mesendžeryje už balso žinutes. Taip palengvina bendravimą. Labai nemėgstu rašyti, nes kai rašai, klaviatūros korektorius pertaiso žodį. Jeigu neperskaitai, ką parašiai, viskas įsisintė su klaidom. Nu, košmaras. Tai balsinės žinutės yra... O. Dar plius yra atsiradęs intelekto... apsas. Užduodi klausimą ir jis tau atsako, pateikdamas tam tikras dalykus. Jeigu kažko ieškai, ar nori kažkokį tekstą padaryti, postą paruošti, vienu žodžiu, tas intelektinis čatas, kuris tau parašo nuo A iki Z, yra tobuliausias, tobuliausias. 5 valandos vakaro, pas mane jau pritemė. Vakarienės nieko nedariau, nes tiesiog nieko nėra ką daryti. Šaldytuvas tušis. Nu, aš galėčiau savo įsikepti kiaušinienės. Bet yra tokių žmonių, kurie nelabai nori valgyti vakarais kiaušinienės. Nu, išpizdėja. Tai už tą užpizdėjimą aš tai tada sakau, gaminkitės patys, ką jūs norit. Aš nebeprivalau saugusiem žmonėm, kurie dirba irgi gaminti vakarienę. Kamera, blemba, aš selfie stiko ieškau pusę dienos. Pasika. Nieka. Žodžiu, vakaras. Grįžo virėje. Draugas dar iš parduotuvę po užsukęs. Šiandien gaminsiu kinietiško patiekalo, nusižiūrėjusi iš vieno žmogaus Instagrame.
Nu, jisai prie sveikuolių, ten sveikai maitinasi ir visa kita, tai iš jo pasiėmiau receptuką, tikiuosi pavyks. Aš smulkmeniškai nežiūrėjau, kaip ten daryti, bet žinau, kad reikia vištienos filė, ryžių, morkų, į paprikos, krakmolo liktai dar, žodžiu, ir prieskonių. Nežinau, kaip čia man pavyks, bet pabandysiu pasidaryti. Tai vat ir mano vyrai grįžo, tai sūnus ir draugas iš po darbų, sūnus labai sunkiai serga. Tai man labai tarimas kylo vienam dalykui, paklausiu, patvirtino, tai esu labai pasipiktinusi. Ir žinau, kame šaknys dėl ko serga. Mengelė mano irgi sakė, neišyna iš ligų, serga, ko anksčiau, kas anksčiau būdavo, kad nesirgdavo, žodžio. Aš jaučiu mane, kad kas nors vis tiek supras, apie ką aš nenoriu garsiai kalbėti. Na, pagal duotą receptą, kur dariau, man nesigavo, bet aš biškį kitaip dariau, sojos padažo neturiu, bet aš pridėjau ciperžolės ir imbiero prieskonių ir nežinau, man kažkaip tai čia viskas labai tešta, nu aš dar įpyliau kokosų pieno, svyčiai lyg padažo štokio, ryžiukai jau išvyrė, žodžiu, priedas bus marinuotas agurkėlis ir bus awesome, čia tiesiog gali ir vieną valgyti. Morkytė, paprika, česnakas ir smulkiai supjaustyta vištiena. Easy peasy. Apsirengusi, apsimaturiavusi. Nes reikia išvesti šuo, o jisai neina. Tai einam. O, pabėga, nes vienu metu labai labai smarkiai nugriaudėjo ir šuo įsigando ir dabar kaip triusikas. Nu, triusikas, aš sakau, kas yra bailys. Vaikštinėja jisai. Žinau, kad į lauką nori. Norėtų ir pasisioti, pakakoti, bet jisai tai bijo. Kad... Nu tai einam, taigi nori pasisioti, pakakoti, einam. Einam, gauvoki voki. Ką? Gauvoki voki? Nu, tai va, jau kokias geras 5 minutes. Reikia leisti šūnį, kad jisai pats ateitų, kad tikrai nori eiti. Per prievartą nereikia temti. Jeigu jisai išsigandęs, tai negalima jo temti, o tiesiog reikia, kad jisai pats ateitų. Na, einam, joda. Joda. Einam. Einam. Ne. Ne. Atėjo, pažiūrėjo ir išėjo. Sveiki, gerbiami žiūrovai. Šiandien pas mane sausio jau 15 diena. Ir mes su draugu susiruošėm išeiti iki miesto. Pirmą kartą šią savaitę, nes visą savaitę pralyjo. Vėjai, griaustiniai, žaibai. Rimtai, aš jums sakau, Škotijoje žiemos metu žaibuoja ir griaudžiaja. Tai... Dabar kol kas, kol saulytė šviečia, vėjuko atrodo nėra tokio didelio, tai einam prasivaikščioti. Parduotuvės užeisim šio bei to. Kaip visada mes esam alkani, labai daug maisto perkam. Bet kaip nestori, taip nestori. Nežinau, kur tas maistas išeina. Matyt, gerai maitinamėms. O kaip jūs gyvenate? Ar nesergate? Kiciau. Ir tu nori eit parduotuvę, kuris įvyko. Aha, parduotuvę. O paskui iš parduotuvės visi apačiai iškur. Nori eit parduotuvę? Taip, eik tu. Ką pirksi? Raibos. Ką pirksi? Raibos pirksi. Žodžiu, visi keliaujam.
Tu turėtum sakyti po 100 pypkių. Žinot, kokią naujieną pasakysiu? Šiandien sausio 15, ne? Bet kai kurie medžiai, krūmai, leidžia jau pumpurus. Vadinasi, artėja pavasaris. Pavasaris. Gamta bunda. A, tu čia kai kurmys vėl loktai, ne, ne? Tai ne. Vagyšius. Išvirkęs beržas. Aš beržas, toks vienušas beržas. Vakar pas mus labai buvo didelė audra. Tai va ten išvirtas, va ten medis. Sekmadienis laisvą dieną, toms jas lieka nedarbti. Nereikia. Su visom šaknytėm, vargšelis. Gražu, bet žinokit, labai šalta. Pirštai ir patys delnai šalo. Pirštai tik pas draugą į kišenę. Jė, yeah. Tik draugą savo pirštus susikišęs į kišenę. Ir tau vietas. Parke buvo ir dabar. Ai. Nu va. Apsiprekinam, dabar atėjom pavalgyti į kavinę. Pusiau apsiprekinam. Bet ten va, toj mašinoj austėjo sėdi. Ne, jie laukia iš Malės užsisakę maisto ir tada važiuos krepšinio futbolo žiūrėti. Užtat ir tašių nepalikau. Gerai, nes būtų dar suvalgę futbolas, dar bus ilgai. Na, tai vat, atėjom į kavinę, va tokia va kavinė. Ir koks metas, ha, po dviejų, nu tai visi pavalgė jau, papietavė. Bet yra soup of the day, creamy tomato and chicken noodle. Neskana. Kaip pavėpęs, išlaistė, nieko normaliai nebūtų. Oi, o nepavėpus. Filmuotoje. Gal tave reikės patirti? Oi, drąsiai. Man drąsiai, žiūrstas, žiūrstas, nupirktas pirštų reikia rodyti, kad tai aš tau žiūrstas šiandien nešiosiuosi kavinę. Prie ko čia namuose? Prie ko čia namai dabar? Mes kavinėje esam. O kur skirtumas? O būtent mes kavinėje, jau kaip pradėjai čia rėkų apie rožės. Tai čipsų. Skanaus. Sakiau skanaus. Ką? A, jo, ačiū. Pasiėmiau rapo su krevetėmis ir salotomis. Bendrai lėkštė bulvyčių. Draugas pasiėmė su aštre vištieną, tai pas tave? Mhm. Skanaus. Su aštre traškė vištieną. Mhm. Kaip skaniai kvepia, žinokit, alkana kaip vilkiukas. A, buvai geras, ką? Ar buvai geras? Einam pažiūrėti, ar buvai geras. Einam pažiūrėti, ar nieko nepridirbai. Na, čia nepridirbai. Čia nepridirbai. Na, sėsk. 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 Turi va tokį žaislą. Va tokį va. Papūgą. Sėt. Va toks va papūginas. No, sėt. Toks papūginas ir jis taip nori jo, taip nori, jis net dreba kaip nori. Na va, grįžom, apsišopinę, pavalgę, tai va čia va, jogurtų prisipirkam 10 vienetų ir nieko tokio daugiau stebuklingo. Sūčių, va tokių, va smūtis. Batos pigios jau sudėjau. Tokios, tokių. Bananus jau įdėjau atgal. Sulsių čia vienas yra, ką čia mačiau, odai tipo. Va, skendi, ko čia. O kitos energijai šitas, tai va. Minkštiklio seniai nenaudojau, bet pasiėmiau jautriai odai. Pas mane labai kažkodėl visi labai sujautrėja. Ir labai daug ir smarkiai serga, tai paėmiau žuvies taukus, omega 3, vitaminais A, D ir E, čia širdžiai, vienu žodžiu, imuniniai sistemai, širdžiai ir regai, raumenims, nu, viskam. Tai pas mane mantidas labai serga ir
žuvies, kai nevalgo, tai vat papildomai paėmiau žuvies taukų. Tai ir pati dar gersiu. Čia toks buteliukas, 450 ml, dienai 10 ml. Va, nu ir nieko daugiau. Ir dar čia kabinsiu dieninės užuolaidas, pilnai prie pat stiklo. Noriu tokių. Vat, tai viskas. Patenkintas. A, patenkinai? Patenkinau. Ko men, tritetas buvo? Daug parūkėt, nu. Ragauju šitas Green Glow Super Juice sultis, kur yra su obolių kriaušė, obolių kriaušė, agurko, matcha green arbata ir spirulino odai. Tai galiu pasakyti, kad jaučiasi agurkas, jaučiasi spirulina. Bet skanios. Rimtai skanios, žinokit, rekomenduoju. Va, matai, arba pačiai pasidaryti. Aš kai tingiu pati darytis, tai aš nusiparkau būtinai. Va. Tikrai labai skanios. Nebrangu, tarkas svarbiausia, bet skanu. Dienai stiklinėlė. Na ir dar pasilikau truputį sulčių užsigerti. Bandysiu Seven Sins šituos vitaminus, žuvies taukus. Niekada nesu gyvenime gėrus, tai pabandysiu dabar. Reikia dienai 10 ml, prisipyliau tik 5, taip sako, rekomenduoja 2 kartus dienoje. Tai, o šiaip galima ir vienu metu išgerti, tai aš tik 5 prisipyliau dabar gersiu. Puikiai kaka. Neskanu. Bet naudinga. Rekomenduoju, žinokit, žmonės tikrai, kas laikotės mitybos plano, kas sportuojat, nesportuojat. Jeigu dar nevalgot žuvies išvys, tai tikrai pirkite žuvies taukus ir gerkite būtiniausias vitaminas. Tai labas rytas, pirmadienis, sausio 16. 8 valandos ryto atsikėlusi nuo pusės 7, bet tik dabar įsiredinau iš lovos, nes dar kavos gerti nenorėjau. Tai bet atėjau kavytės pasidaryti. A tu nori į lauką? Žinok, laukia labai labai šalta, kiciau. Nesvarbu? Ok, atidarysiu, eik. Eik. Šiandien pas mus labai labai šalta. Tai va, einu daryti skavytis. Ką tik parėjo keletą siuntinukų. Va, pirkausi iš TikTok šopo. Perkuosi nebe pirmą kartą ir tikrai vykė pirkiniai būna. Pirmučiausias pirkinys tai buvo šis stovas. Jis yra su apsu. Pridedi telefoną ir vienu žodžiu, kai pajungi apsą kartu, su judesiu, nu, sukasi ir kamera. Tai labai yra faina ir patogu, ranko nereikia laikyti, tiesiog padedi ir jeigu tu eini į šoną ir kamera sukasi kartu. Tai vat galima ir ant stovo prisisukti, galima paprastai ant stalo pasidėti, šitas visas sukiojasi čia. Galima ir taip dėti telefoną, ir taip, ir vertikaliai, žodžiu. Ir juda taip pat, irgi gali palenkti į priekį, atgal, kaip nori. Einam žiūrėti, ką čia pradėsiu rodyti, tai nuo čia. Čia tokios blakstienos, jos kokšteliais prisiklyjuoja. Labai daug mačiau rodančių. Čia klyjai, kaip suprantu, yra. Čia žniplūtės blakstienom prikabinti, šukytės, čia klyjai ir čia po kokštelį prisiklyjuoti prie blakstienų. Nežinau, pasiėmiu, gal manau atitinkamą dydį, bet labai daug mačiau reklamos, kaip jie susideda, kaip jos atrodo po to, nu tiesiog mane sužavėjo, nu galvoju, reikia pabandyti nusipirkti. Čia nusipirkau tokį
kostiumėlį, prie kostiumėlio buvo kažkoks tai žiedų rinkinys, ar kas šiandien, nežinau. Va taip. Ir, o čia draugui staigmena. Blemba, čia žinau, gerai. Tai toks kostiumėlis su kapišonu, su kišenėm ir kartu eina kelnes. Va, tokia šilta medžiagytė viduje. Kai dabar žiema, šalta, tai į parduotuvę, pavyzdžiui, išeiti yra pats tas. Tai kai apsirengsiu, pasirodysiu. O čia štai tokia kepūrė su dirbtiniais plaukais. Draugui staigmena, jis vis kalbėdavo, kad reikia nusipirkti naują kepūrę. Ir aš ant bairio, nu, tiesiog juoko formą paėmiau. Pirkausi ją tiesa ne iš TikToko, bet iš eBay. Na, žiūrėkit, plaukai blizga. Nu, čia vienu žodžiu, tokia kepūrė. Gal priimu, sakysiu, čia mes važiuosim. Kai važiuosim kažkur tai, užsidėti. Jeigu ne, tai ir pati sunešiausi. Bet gerulė tokia patiko, galvoju, reikia paimti. Labai norėjau su ryžais plaukais, bet su ryžais plaukais nebuvo. Visos buvo išpirktos.